Labuk. Senai nesimatėm, senai nieko neįrašinėjau. Atsidarinėjom sezoną. Taip, teisingai, prie nedidelio ežerioko. Ten, kur žiemą gaudėm balansyrais, tai dabar atsidarysim lydekų gaudymą spiningėliais iš valties. Ežeras kol kas tuščias visiškai, kiek matosi, nei vienos valtelės, nei vieno žmogelio. Smagu. Mes dviem valtelėm, lengvai spiningėliais, pabandysim patikrinti. Tai va, čia kokie voratinkliai. Kai bus matysit, kažką tai bandysiu nufilmuoti. Jeigu jau žiūri, tai reiškia kažkas, tai pavyko. Tai va, tai tiek. Einu, kraunuosi daiktus į valtį, skleidžiu spiningus, rišu masalus. O ten jau eigoj. Ir viskas. Plaukiam. Na va, ant vandens. Haha. Kaip faina. Bet dabar vat sukilo vėjukas truputį. Bet lengvas, lengvas toksai. Va, ežeriukas. Praktiškai nėra jokių priėjimų. Vienas toks privažiavimas, kur galima įsileisti valtį daugiau nelabai. Tai dar nieko nemečiau. Dar nebandžiau, bet va tuoj va reikės kažką tai bandyti. Gerai, tai kuo gaudysiu? Va tokiom va gumom pabandysiu. Tokios pavasarinės spalvos. Ale easy shineriai. Turiu kelis vobleriukus tokius pavasarinius paėmęs. Spiningėlis. Zedukas su šimanuku Ultegra ritele. Nu ir turiu paėmęs lengvesnį japoniuką tokį Tailwalką. Jeigu kažkokios tai ešeriuką ar kažką tai tokio. Nu vienu žodžiu pasiruošęs visiems gyvenimo atvejams. Tai va, nu ir ką. Pradedam čia nuo šitos įlankos. Gaudom, daužom, žiūrim ir matysim. Kaip galvojat, kokia pirma žuvis turėtų būti? Lydeka? Tikrai ne. Pirma yra tinklas. Pirma žuvis yra tinklas. Dar čia kaip man jį dabar išsitraukti. Oi, blemačkė. Tinklas pastatytas senai, sietka. Ką darom su tinklais? Ką darom su tinklais? Naikinam. Naikinam. Gerai, tai mes jį paliekam kol kas. O tada mes jį ištrauksim ir supalinsim. Kokio jisai čia ilgio? Kokio jisai čia ilgio? Nedidelis, bet tuščias. Žuvies aišku nėra. Bet baisu. Nu ką. Pirma žuvis. Ne ta, kurios norėjom. Pirma žuvis nuteikė nelabai.
Plaukiam toliau pasižiūrėt. Nendrėse kažkas pliauška. Biškį pasiryriau ir va. Išjungta buvo kamera, bet silkutė kavo va. O, nijolytė. Bet sezonas va, kaip ir atidarytas. O, o, į snapą. Ai. Dar užsičiaupė. Atiduok. Atiduok gumą. Va kokia. Kokia graži spalva. Ką, plauk. Va. Nu, plaukė. Sezonas atidarytas. Galima toliau. O kas čia? O kas čia? O čia tai silkutė visiškai. O, visiškai silkutė. Dar ir į valtį įkris sugebėjo. Elve, žiūrėk, kokios kimba kartais. Sakau, silkutė visai užkibo viena. Čia antrą pagavai? Jo. Nu, tas žalias visai va dirbantis. Gumikas bandom. Nu, bet ir jūs atsidarėt, negali sakyt. Opa, po pačio valtim silkė. Oi, visiška silkė. Vėkit, bičiuliai, po pačio valtelė. O. O. Nu ką, nežinau, čia keis gumą ar čia nereikia keis gumos. Kaip sakot. Dirba, o pavadėlis atsisuko kažkaip, iš kokių būdų, nieko, metam, bet toks tinka lėtas pravedimas. Dar viena, bet mažytė. Andreifo va pasileidė savo. Visai smagu. Tos gražus kanalėlis. Iki kito išplatėjimo. Karosinas ir lininas. Užsidėjau va tokią va kablistą. 90-uką. Nelabai tvičinginis kotas, bet patampysim.
Koks mažiukas čipsiva. Mamos neranda. Kažkur mama dingo. Va. Dar vieną. Op, op, op. Silkelė. Ir ant kablistos. Atiduok man. Voblerį nenori. Reikia trauk žnyplės. Pokėlis. Kirsta kažkokia tai. Up, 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 up. Plauk. Op. Op. Nu nėrė. Vanduo skaidrus, gražus. Nu ką, kablista, open, irgi. O, šitą didžiausią gal šiandien. Ai, ne. A, irgi. Silkių karalius. Taip, iškabinam. Duok, atiduok, bet va, stverta už uodegos, va, visur valgyta. Tai toks vaizdas, kad tikrai yra didelių lydekų. Gaudysim didesnę, o sprandas kažkoks. Oi, vargšė. O, nu nėrė. Išskalbiu rankšluostį. Gražu, viskas, kips. Dar viena. Nu, o, visiškai silkė. O, kokia. O, čia tai rekordas. Čia tai rekordas. Sižiok, man uodegos nenukask. E, beveik nukando. Plauk. Peilį. Vėja, pusė pirmos. Nu va, pusiaudienis. Beveik pirmą valandą. Lydekėlės kimba, bet kimba tokios, mažytės vienu žodžiu. Bet kaip atsidarymui, gerai.
pagavau, nežinau, gal 7, dar gal kokius 5-6 kibimus turėjau. Labai daug atsiveja prie valties, nepaima tokios neaktyvios. Tai va, užsimečiau dabar va, velku, pažiūriu, kas bus, truputį užkandu. Ir viskas, ieškom čia kokio kito taško ir vėl gaudom. Pradėjau nuo žalios, perėjau ant tokios geltonos raudoną, ten tos gal neblogai. Ir dar nebandžiau šitos fioletinės. Nu, pabandysim. Tai va, oras tai pasaka. Galbūt vėjas galėtų būti mažesnis, čia pranešė visai nulį, bet kad pučia. Tai nežinau. Bet šiaip smagu. Visai, na, spiningėlis po žiemos, visai jėga. Tai va, gaudom toliau. Kas per paukščiai čirškia, taip, kaip elektros krečiami. Ar viena silkė. O, dar į žalės kažkokias įlenda. Oi, tu visai silgi. Iš kur jūs tokios? Ojai. Iš kur jūs tokios? Piktos. Mažos ir piktos. Nu, kasgi čia dabar. Toks ežeras, matomai. Opa. Va, atsidariau ir fioletinę gumą. Silkė. Nu, raminkis. Atkabinsim. Atiduo gumą. O, kaip tu čia užkibai. Po liežuviu. Atiduok. Na, fioletinė. Irgi kimba. Šaudikliukės. Kelinta čia, 10 ar kuri. O. Visos mažytės. Nėra nei vienos didesnės, labai gaila. Gražu. Dar vienas lydžiukas. O, šitas piktas. Standartas. Va. Oi. Palaugė.
tave sulaužysiu netyčia. Taigi noriu paleisti. Va. Lydžiukas. Gražus. Plauk. Plaukė. Nu šita guma tai šiandien daro stebuklus. Žinau, pati kibiausia. Suvalgyta visa. Čia sveikos vietos yra dar bendrai, dar galima gaudyti. Pagavau praktiškai visais masalais, kuriais ketinau. Bet šitas pats kibiausias buvo. Palo spalva, ar ne? Gerai. Turbūt žūklėjai pabaiga, bet dar galim kokią vieną pagauti ir namučio. Žolė. Vėsokas vėjas, nepranešė visai vėjo, bet yra ir net tokie gūsiai gan stiprūs. Ir nėra, kad būtų mailiaus kažkokia prie kranto, tokia. Prie nendrių tokia dykuma, o nendrėse pliauška. Nu ką ir viskas. Žvejybą baigiam. Silkių prigaudėm. Didesnio nieko nepagavom. Bet užtenka. Pabuvom grįna morė. Gražią dieną. Atsidarėm sezoną. Tai va. Guma veikia. Viskas gerai. Vobleriukai irgi veikia. Gal kiek silpniau, bet gaudyt galima. Tai va. Viskas. Tiek šitos žvejybos. Daugiau tikrai nieko nepagausiu. Plaukiu link kranto. Pakuosiuose. Ir viskas. Namo. Rytoj bulbukę sodint. O poryt gal pamontuosiu. Tai kažkada tai pamatysit. Tai tiek. Viskas. Prenumeruokit kanalą. Čiau, pakau.